Tai va tas eilėraštis, nuo kurio ir tarsi buvo ta sėkla visai šitai rinktiniai išaugti. Slėptuvė. Šiemet persikrausčiau 5 kartą savo gyvenime. Į vienuolynui priklausiusį pastatą, prie kurio pritvirtinta lentelė su pasaulio tautų teisuolių vardais. Ne vienas žydas tarp šių sienų buvo paslėptas ir išgelbėtas. Draugai sakė, o čia taip ramu, bet kiekgi baimės turėjo sugerti šios sienos. Jiems atsakiau, bet kiek iš ši erdvė drąsos pritvinko ir išsaugotos gyvybės dėkingumo. Vakar gėriau arbatą pas senutėlę kaimynę. Jos mėgamajame spinta. Toje spintoje veidrodis. Pajodavęs kraštelis jo nuo drėgmės žmogaus alsavimą. Įkvepiant viltį ir iškvepiant baimę. Vieno ir kito po lygiai. Juk niekas negalėjo žinoti, kaip baigsis tamsio istorija. Mano gyvybei grėsmės nėra. Esu sati, sveika, gatvėmis nemaršiuoja uniformuoti vyrai. Tik meilės rauniai virpčio boda. Įkvepiu viltį ir iškvepiu baimę. Abiejų manyje po lygiai. Ačiū. Ačiū.